Gotta be cool, relax, get here, get on my tracks. Take a backseat, hitchhike, take a long ride on my motorbike, 'cause I'm ready. There's nothing for me. Labas vakaras, labas vakaras, sveiki visi atvykę į mūsų pirmosios laidos, laikykitės ten su Andriumi Tapinu filmavimą. Na, jūs mane žinote turbūt kaip labai didelį žinomą restoranų verslo magnatą, taip pat kaip žinomą pokerio žaidėją. Na, irgi ne visada pavykdavo man taip, kaip norėjau. Taip pat vykdžiau projektus su didžiausiais šalies verslininkais, su tokiais kaip, pavyzdžiui, Vladimiras Romanovas. Tiesa, jo jau nėra. Ne dėl to, kažką kažkur kartu darėm, bet tai būna. Ir esu kaip buvusio į Gineso rekordų knygą patekusio tarp trumpiausiai liberalų partijai vadovavusio Antano Guogos strateginis verslo partneris. Štai ką Antanas turi apie mane pasakyti. Kai tik tai pradėjau lankytis dažniau Lietuvoje, Andrius Tapinas čia buvo, jam iš tikrųjų sekėsi nelabai gerai. Ir aš iš tikrųjų manau, kad aš jį priglaudžiau, aš jam daviau darbą. Tai kaip ten buvo, ar priglaudė, ar partneris vis dėlto? Ramiai, aš manau, kad viskas prasideda nuo pradžių. Prisiminkim, pavyzdžiui, kas dar buvo priglausti ir po to gavo darbą ir padarė gerą karjerą. Kas, pavyzdžiui? Frodas Begginsas, taip, buvo priglaustas, padarė karjerą. Daenerys Targaryen buvo priglausta, darbo neturėjo, pažiūrėkit, kurį šiandien, taip. Ir tai tikrai yra nebloga kompanija. Tiesa, yra dar vienas asmuo šioje kompanijoje, galbūt šiek tiek avansų, tai tą progą mes irgi norime dar kartą priminti visiems, kad Vytautas Šustauskas vis dar yra be darbo. Tai... Taip. Ir žinoma, visi mane puikiai žinote kaip unikalios televizijos laidos Pinigų karta kūrėja. Laida buvo unikali tuo, kad nepaisant to, kad jos beveik niekas nežiūrėjo, ji 13 metų sugebėjo apsimesti populiarią ir netgi tuo įtikino televizijos vadovus. Bet dabar, dėja, laidos eteryje nebėra. Game over. Game over. Ir patys kalti, reikėjo viską žvelgti gerokai plačiau, nes turim pripažinti, kad taip, laidos nebeliko dėl siauro požiūrio. Tiek to. Dabar yra laikykitės ten. Laida, kuri atrodo ir elgiasi kaip pirmakursis, labai nori būti savarankiškas, bet prašinėja pinigų iš giminių ir artimųjų. Ir labai tikisi nemesti studijų po pirmo semestro, nebent suvoks, kad įstojo visiškai ne ten. Kadangi šią laidą žiūrite rugsėjo 11-ąją, buvo toks momentėlis, kai svarstėme apie rubriką Pokštai dvyniai. Bet, ne, ramiai. Bet mes nusprendėme, kad esame aukščiau to, esame intelektualai. Ir sukaupę jėgas sukūrėme išskirtinio originalumo rubrikos pavadinimą Interneto vitraž. Toks jau mano tikslas – elgtis taip, kad jūs arba juoktumėtės, arba apimtų didelis svetimos gėdos jausmas. Kaip pavyzdžiui, elnių kvieslių čempionato dalyvius Jurbarke. Nejauku, bet palaukit. Štai čia ir yra sėkmė. Mažosios Lietuvos Jurbarko krašto kultūros centro pranešimai Facebook'e sulaukė vidutiniškai 15 laikų. Na gerai, 29, jeigu Smalininkuose per medžiotojų ir žvejų šventę koncertuoja Simonas Donskovas su grupe. Na, medžiotojų ir žvejai būna ekstazija. O štai čempionatas, kuriame pagyvenę vyrai, ima į burną įvairaus dydžio ir formų daiktus ir skleidžia garsus turinčius pritraukti poruotis ištroškusius elnius, sulaukė, bam, 100 laikų, 80 tūkstančių peržiūrų ir žinia apie jį nuskrėjo per visą pasaulį. Įrašų pasidalino, kaip matome, ir Švedijos futbolo rinktinės polėjas Henrikas Larsonas. Jisai sakė, that moment when you denk this rare market blikbar toch nog vremder kan. Nežinau, kad jis kalbėjo olandiškai, bet verčiu. Tas momentas, kai galvojate, kad tai labai keista, bet gali būti dar keiščiau. Štai kaip jie mus vertina. Ispanai, estai, suomiai, lenkai, visi dalyjosi įspūdžiais apie šį įveikį ir vieningai nusprendė, kad tai yra geriausias, kada nors girdėtas sunkiojo metalo akapela pasirodymas. Labai smagu, kad diskusijoje savo nuomonę išsakė ir patriotiškai nusiteikė tautiečiai.
Tikiuosi, kad antrasis elnių kvieslių čempionatas bus rengiamas kartu su Velnio akmens festivaliu ir visi dalyviai turės gerą laiką, kaip sakė moteris apsimetanti švietimo ministre. Atkreipkite dėmesį, mėlėjai, žiūrėk. Čia jie, čia geras laikas ir jie turi kažką bendro. Nors nereikia laukti antrojo čempionato, tvarkos ir teisingumo vedlys rinkimuose Remigijus Žemaitaitis jau prisišaukė savo į elnę. Ir jeigu ką, čia yra realus jo rinkiminis plakatas. Realus, su elniu. Ir gerokai per mažų mėgstukų. Plakato kokybė, aišku, nekokia, bet, na, kokia partija tokia ir... Laikykitės ten, Remigijau. Antra vertus, gal verta pagalvoti apie naują Lietuvos brandingą. Elnių kvieslių ir vyrų su keistais daiktais burnose kraštas sulauktų ne tik Švedijos rinktinės žaidėjo, bet ir pasaulio žiniasklaidos dėmesio. Ir bet kuriuo atveju būtų geriau už tai, kuo didžiuojasi oficialusis Lietuvos vyriausybės interneto puslapis. Jo nuomonė, per tūkstantį istorijos metų Lietuva užaugino tik 13 žymių žmonių. Tarp jų Antaną Kiedį, Antaną Mockų ir Antaną Kontrimą, bičią, kuris barzda kilnoja sunkius daiktus. Ko trūksta? Pažiūrim, op, ir turim ketvirtą žymų į lietuvį, žinoma, kad elnių kvieslių. Ir trečia vertus, kvieslių čempionatas nesibaigia, tik vietoje elnių yra rinkėjai, o vietoje dalykų burnose viliojant rinkėjus yra kompetentingos žinios, yra ryštingos vizijos ir realūs įgyvendinami pažadai. Gerbiamas Pinskau, na ką aš jums galiu pasakyti? Ką aš galiu pasakyti? Laikykitės ten. Birut, birut, birut is on fire. Birut, birut, birut is on fire. Birut, birut, birut is on fire. Už gerovę jūsų mes pakilome kovot. Šiaurė, tu šiaurė, come on! Sveiki, mėly rinkėjai, esam jūsų vyriausybė. Per tuos ketverius metus nuveikėme darbų gausybę. Virgilijus Jukna ir ponas Juozas Bernatonis, tai trečiokas ir Vesaitė, Valentinas Mazuronis. Buvo tas pavalgis Dainius, bet jis buvo išprašytas, tai Žilinskas, bet ne tas, ir Masiulis, bet ne šitas. Tai ministras ūkio Gustas, bet nėra tai apmaudu. Makabį nepramėtė baudų. Birut, birut, birut is on fire. Birut, birut, birut is on fire. Birut, birut, birut is on fire. Mums valdžios nereikia, mes tik norim jums padėt. Na, o dabar apžvelkime aktualijas. Tikriausiai niekam dar neteko girdėti, bet Lietuvos kariuomenė kelis ar net keliolika kartų brangiau apsipirko virtuvės įrankių. Šaukštų, peilių, samčių, beje, vienas iš garsiųjų auksinių samčių arba keurasamčių arba eurasamčių, jeigu galima tai pasakyti, kuri kariuomenė kainavo 258 eurus. Mes pagalvojam, ką galima nuveikti šioje žemėje už tokią sumą. Patikėkit, galima pakankamai nemažai. Taigi, už 258 eurus išsikvieskite tvarkytoją. Artūras Zuokas 17 valandų ir 12 minučių valys jūsų namus, ofisą, garažą, žodžiu, beleka. Bet galima elgtis kitaip. Namams tvarkyti paimti valandai 17 Lietuvos Laisvės Sąjungos narių, kitaip tariant visus partijos narius, šį mėnesį susimokėjusius nario mokestį. Arba už 258 eurus tas pats Artūras Zuokas Uber jūs pavežės 172 km. Arba lygiai tiek, kiek yra nuo Vilniaus iki Biržų. Nors ko, tiesą sakant, trenktis iš Vilniaus į Biržus, aš neišmanau.
nebent išklausyti mero Valdemaro Valkiūno linkėjimus. Visiems noriu palinkėti gyventi, dirbti, kurti su protu, pajungti tas, kas mums Dievo duota ar kito ten sukūrėjo, kurie netiki Dievo, bet ta programa vis tiek yra ir mąstyti, ir kad visa tai jums, mums sektųsi, labai daug, daug reikia sveikatos. Ponios ir ponai, Biržų meras, išrinktas pačių biržiečių rankomis, negali skūstis. Ir galiausiai, grįžtant prie temos, pagaliau už tos pačius 258 eurus galima nusipirkti, pavyzdžiui, puikią žoliapjovę, kurią neturint Artūro Zuoko galima iš bėdos naudoti vietoje dulkių siurblio. Arba, vėlgi, neturint po ranka Artūro Zuoko, iš bėdos lietai, bet užtikrintai nuvažiuoti į kitų pačių biržų. Bet grįžkime prie eurasamčių ir vartimui skirtų mentelių, kurias dabar ministras Olekas naudoja išsivartimui. Kitas dalykas, kurį sužinojame, kas už viso šito stovi. Žinom, įtakingiausia žurnalistė Rūta, tai atskleidė pirmoji. Po to prie kito įtakingiausio žurnalisto Edmundo gatvėje priejo žmogus ir patvirtino tai. O jau galutinai patvirtino rimta spauda. Pati rimčiausia. Tokia rimta, kad Laisvo laikraščio Facebook puslapyje paskutinė naujiena yra iš balandžio 13 dienos ir informuoja apie drąsos kelio Vilniaus skyriaus susirinkimą. O Seimo narė socialdemokratė Orinta Leiputė pasidalijo šiuo straipsniu, bet po to išsigando ir tą pasidalymą Facebook'e ištrynė, kas įrodo, kad ir ji Orinta Leiputė sėdi Landsbergio kišenėje. Bet net nežinau, svarbu tai ar ne. Niekas nenustebo, kad už viso šito stovi Landsbergienė. Gerai pagalvojus, jis stovi už visko. Žmonės kaimuose naktį užsirakina duris. Ir drebėdami klausosi, ar laukia nepasigirs naujos aukos ieškančios Landsberginės demoniškas juokas. O žinių radijų ji ir neslepia, kad tuo džiaugiasi. Ar aš džiaugiuosi? Taip. Kitos pavardės Notabene skandale dar įdomesnės. Vienas iš bendrovės Notabene akcininkų yra Valius Fatėnas. Rimtai, į didžiausią skandalą kariuomenės istorijoje įsivelia žmogus su labiausiai įmanoma feikinė pavardė. Valius Fatėnas. Kas toliau? Naujamiesčio apygardoje kandidatuojantis kompozitorius Laustas Fatėnas? Gerai, tarkim, kad pavardė vis dėlto tikra. Ir jeigu Valių Fatėnų Lietuvoje yra tik vienas, tai jis interviu 15 minučių portalui yra pasakęs, cituoju, nors visi esame labai skirtingi, mūsų vienyje vieno varžtelio trūkumas galvoje. Būtent to varžtelio, kurį nebejojus ir pardavė Lietuvos kariuomenė. Žvelkime dar giliau. Iki pradėdamas varkės su auksiniais eurasamčiais, ponas Fatėnas buvo dainininkas. Taip? 1985 metai, ponas ir ponai, grupė Veidrodis, atlikėjas Valius Fatėnas, nota grupė akcininkas. Ir viena iš jo dainų, ironiškai pavadinta Lietuvužė. O rašydamas kitą, Karališkas kraujas, jis jau tikrai žinojo, kad po 30 metų pabandys prasukti smagią aferą ir sužlugdyti Lietuvos kariuomenės įvaizdį. Paklausykim. Parketas atspindi jūrų užkanus veidus, kuriais tik praeiviai nervingų žingsnių. Prabėgo didybė ir mirtino žaizdos, karališkas kraujas tekėjo iš jų. Mūsų nedraugai gali džiaugtis, jiems nereikia nieko daryti. Savo rankomis Lietuva smaugia dar po šauktinių skandalų neatsigavusios kariuomenės įvaizdį. Bet mes turbūt turime pasakyti du dalykus. Mes pasitikime mūsų kariuomenės vyrais ir jos vadu. Nes jis yra vienintelis, nors turbūt mažiausiai kodėtas, bet vienintelis, kuris žengia į priekį. O nededa į krūmus su, na, kaip sakė Šveikas, privarytais apatiniais. O bičas su varlyte, kuris išvinguriavo jau ne iš vienos balos sausas, prisiminkime ant du. Ir dabar vėl bando suktis kalbėdamas apie priešiškoms jėgoms naudingą eskalaciją ir reikalingus sprendimus Lietuvai. Lietuvai tikrai yra reikalingas jos sprendimas. Daiktus į kartoninę dėžę, pažymėjimą budinčiui ir get the f*** out iš krašto apsaugos ministerijos. Na, o dabar pagrindinė vakaro tema. Politikai viešuose renginiuose. Nemaža dalis jų ir taip nepasižymi savikritiką arba realybės pojūčių artėjant rinkimams, tarsi pametę galvas braunosi prie mikrofonų ne savo šventėse.
Pakalbėkime iš esmės, gerbėmieji. Jūsgi protingi žmonės. Gal jūs man galit paaiškinti, kokio efekto tikisi politikas, rėždamas kalbą rugsėjo pirmosios arba sportininkų sutiktuvių progą? Kieno simpatijas jis tikisi užkariauti? Jeigu britų mokslininkai atliktų tyrimą, surikiuotų visus galimus potyrius nuo maloniausio iki nemaloniausio, politiko kalba viešame renginyje reikėtųsi kažkur šalia nieštinčios nugaros toje vietoje, kur nepasieki pasikasyti. Ir abiem atvejais tu lauki, kol ateis Kristupas Krivickas ir tau pagelbės. Ką apie sykį per metus į mokyklą ateinančius dėdės ir tetas galvoja patys moksleiviai? Aš jau matau antrokėlį, kuris prieš užmygdamas rugpjūčio 31 klausia mamos: mamyte, ar tikrai mokykloje rytoj bus dėdės Sysas, kur pernai kalbėjo? Bus, mažuti, bus, tikina mama, ir antrokėlis lengviau atsidusęs užmiega. Aš jau nekalbu apie paauglius, kurie ir šiaip per rugsėjo pirmąją užima štai tokią poziciją. Ir skleidžia aplinkai žinią: mirkit visi, čia ir dabar. Geriausia auditorija rinkėjų balsams, realiai, iš tikrųjų. Jeigu vaikams jūsų nereikia, tėvams jūsų nereikia, mokytojams jūsų nereikia, tai kam reikia nuvalkytų žodžių sakančių politikų rugsėjo pirmąją? Iš tikrųjų, tai mokykla yra mokslas visos galios. Norėčiau palinkėti, kad jūs kiekvieną vakarą savo laikiai atiduotumėt planšetus ir kompiuteriukus savo tėvams ir pasakytumėt: aš noriu įsimiegoti. Ši šventė yra viena proga per metus tą pasakyti, bet turėtumėm pasakyti žymiai. Noriu palinkėti jums dar kartą sėkmės, kūrybiškumo. Jūs turite žiauriai sunkiai. Mokslas nėra juokas. Linkiu pusę metų nesimokyt, o paskui pasiruošti egzaminavimui išlaikyti taip, kaip laikė prieš tai buvę. Na, o mano kaip politiko pareiga, jeigu aš čia būčiau išrinktas ir tęsčiau tą darbą, noras gana baisus, bet reikalingas, kad čia pas jūs atsirastų naujos Vilnios teritorija, nors vienas baseinas. Teko dirbti švietimo ir mokslo ministru, kada į Lietuvą buvo sugrąžintos sprogimas. Negaliu jokių dovanų demonstruoti, bet jos atsiras jau po rinkimų. Seimo narys, nors ir labai norėjo, tačiau negalėjo dalyvauti šiandien, kad atleiskite man paskaityti jo sveikinimą. Brangieji, su rugsėjo pirmąją mokslo žinių dieną. Noriu direktoriui teikti Lietuvos Respublikos premjero sveikinimą, kai jis turėtų mokyti atvinimui iš šios vyriausybės premjero. Atvinimui iš šios vyriausybės. Ir išrinkit mane, ir aš jums pasakysiu baseiną. Top, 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 į VRK einam po truputį, žingsnis po žingsnio. Aš galiu suprasti ir direktorius. Rinkimų metai, visi kandidatai tokie, kad noriu, negaliu į mokyklą pakalbėti kaip noriu. Kas bus, jeigu neleisi, o nas laimės? Viskas, sudie gyvenimėlį. Gargždų Vaivorykštės gimnazija padarė teisingiausiai. Paėmė visus pakalbėti vaikam. 7. Seimo narius, merus, seniūnus, tarybos narius ir gražulio padėjėjai. Kadangi Vaivorykštės gimnazija, tai gražulį nepaėjo šį kartą ten. Politikų reakcijos į tam tikrą paraginimą ne visai juos draugiškai priimti agituojančius mokyklą, be abejo, agituojančius mokyklą buvo puikios. Valstiečiai ir žalieji ragino vieni kitus eiti į mokyklas, bet saugotis viską matančios akies. Valentinas Mazuronis prisistatė nuo ryto ir skundė prezidentę, bet susimėtė paklaustas, kurioje apygardoje prezidentė kandidatuoja į Respublikos Seimą. Andrius Kupčinskas, apimtas panikos, metėsi prie perėjų patruliuoti. Vytautas Juozapaitis per klaidą krešino mišes. Žiūrėkit, o kunigas nuotraukai toks like, okay. Jeva Kačinskaitė Urbonienė, jįgi atidavė visus šeimos pinigus partijai, jįgi naujamiesčio Jeva, jįgi pagieža, ragino nepasiduoti šliaužiančiam tapinizmui ir priešintis draudimui lankytis mokyklose. Jeva, aš tau salutuoju. Vokelis rankose selfinantis su mokykla yra subtilu. Į rugsėjo pirmosios istoriją įeis ir Šilutėje Zuikio šokio partiją atlikė Seimo narys Artūras Skardžius. Vienas nesakys, jeigu iš
Netgi tekstas yra puikus dainos. Niekas nesupyks, jeigu iš karto nepavyks, nepavyks, nepavyks. Čia aš nežinau, gal apie terminalą ar apie independence, jis dainuoja. Tuo pačiu gimė netgi du hashtagai internete. Šok su skardžiumi ir šok nuo skardžio. Kas iš principo politinėme piare yra vienas ir tas pats. O jie, žinokit, džiaugiasi. Kaip sako Seimo pirmininko pavaduotojas Sysas, turėčiau pasidžiaugti, kad skardžiaus klipas surinko daugiau peržiūrių, negu visos mūsų programos kartu sudėtos, pakeltos kubų ir padaugintos iš 10. Nes Lietuva yra dabar tokioje geroje padėtyje, kad svarbiausia yra pašokti. Bet jų man negaila, tikrai negaila. Man gaila Seimo nario socialdemokrato Antano Nesteckio. Štai jo citata. Žmogus 2 dienas ruošėsi, dailino kalbą, kad tik neprisikalbėtų. Atėjo, pakalbėjo, o mokyklos ugdymo vedėja tik čiulba, balsuokim dabar visi už Antaną, kad turėtume jį kitoje kadencijoje. Na, norėjusi jai turėti Antaną, o gavosi kelionę į VRK. Vėlgi, kai, mėlas Antanai, kam reikalingi priešai, kai yra tokie draugai? Bet ne visi politikai yra buki, tikrai ne, jokių būdų. Yra gudrių. Na, tokio kaimo šaunuolio gudrumo, kuris kultūros namuose pagadina orą, po to pats dairosi ir riekoja, kas čia smardina. Pavyzdžiui, Gediminas Jakavonis, Varėna. Jo veikimo principas yra paprastas. Ateini į abiturientų išleistuves, pasiūla idėją, nešam vėliavą Varėnos gatvėmis. Mokinukai sutinka, tada viską filmuoji su dronu, sumontuoji, uždedi darbo partijos rinkiminį šūkį ir Varėnos ąžuolo gimnazija jau yra tavo, štai, politinės reklamos dalyvė. Visiškas protas. Na, neveltui, Varėnoje dabar sklando šūkis. Geriau virš galvos Damoklo kardas, negu Jakavonio dronas. Bet rugsėjo 1-oji pramušant kūrybos ir poną Jakavonį. Dabar pamatysite jo sveikinimą. Jis sulaukė kol kas 300 peržiūrų Facebook'e. Rytoj jis turės kokį 30 tūkstančių. Nežinau, jautresnius, taip pat moteris ir vaikus prašau užsimerkti ir užsikimšti ausis. Atmatyti to nebus galima. Visiems cinikams, enjoy. Vasara, žaliųjų metų paukštė. Tas skrajojantį atostogų dukra, tu išskris, atgis per vieną dieną. Tarsi skurzdėlynas mokykla. Mokiniai ir mokytojai, gėlės, tūkstančiai puikių rudens gėlių, tūkstančiai moksleivių, gimnazistų, tūkstančiai mažų ir didelių. Pilnos gatvės, šypsa ir juoko, pilnos trasės, grožio ir vilties, abiturientų ir pirmokų, elektronikos ir knygų šventės. Vasara, žaliuoji metų paukštė, jau išskrido, nebėra. Dar ilgai už jo mūsų prisiminimas, mano, tavo, mūsų mokykla. Su rugsėjo 1-ąją sveikinu visus moksleivius, jų tėvelius, visus mokytojus, švietimo darbuotojus. Sėkmės jums šiais mokslo metais. Ir jis pats viską sumontavo. Ir netgi bulgarkės garsas atsitai. Bravo, bravo. Tikrai, ir aš žinau, kad kai kitą kartą jį sutiksiu, kur nors jamei sakys, kaip ačiū, dabar 30 tūkstančių peržiūrų yra, nes nėra blogos reklamos. Na, pažiūrėsim Varėnoje, kaip su ta reklama. Vėlgi, mokyklose geriau, ten pakalbi, po to užsukiai furšetuką pas direktorių, gal po mažą įmeti ir važiuoji į kitą mokyklą. Šiemet politikai mušė rekordus. Aplėkti 5 vietas tikrai yra rimtas dalykas, bet niekas neprilygo mūsų praimui, kuris po prakaitų dirbo sveikintojų Vilkaviškyje. Pradėjęs nuo subtiliai tinkamo sveikinimo Buratino darželėje, premjeras pastatė ant blakstienų visą Vilkaviškio švietimo sistemą. 5 mokyklų šventės buvo derinamos prie jo laiko. 5, Karlai. 5. Nes ne vaikaigi svarbiausia per rugsėjo 1. Nuo fantastiškojo Kauno mero Arvido Garbaravičiaus, kuris sutikdamas krepšinio rinktinę norėjo į renginį įnešti monotonijos, nes jautė, kad taip gali gautis. Na, kam nepasitaiko, juk yra politikų, kurie atėję į koncertą džiaugiasi visišku šlagbaumu. Nors buvo ant šlagas, bet jau koks skirtumas. Kitas Kauno meras.
Erikas Tamašauskas irgi sugeneravo genialią idėją, ar jam gal kažkas pakuždėjo, kad geriausia vieta medžioti rinkėjus yra Selo koncertas. Štai rezultatas. O ko dar gali tikėtis, kai nekviestas atsigrūdi ant scenos per Selo? Ne Žentų, ne Žvagulio, ne Šiškausko, o Selo koncertą. Man tiesiog žmogus pažadėjo, kad jisai, prašom, nešvilkit, aš suprantu, kad kitos partijos atstovė. Žmogus pažadėjo man, kad... Žiūrėkit, palaukit. Va, štai čia yra mūsų politinių viešųjų ryšių santrauka. Žiūrėkit, palaukit. Ech, o Erikas Tamašauskas dar sakė, kad čia ne man švilpė, čia apskritai politikam švilpė. Na, Erikai, ką jau darysi? Bet mokyklos ir sportas dar nieko. Kas būna, jeigu įsiverži į meno renginį? Nieko nesuprasdamas ir nesuvokdamas nei kur tu, nei kas tu. Nebent esi atskridęs į Lietuvą iš tolimos galaktikos, kaip Biržų meras Valkiūnas. Tada viskas gerai. Suvokime, kas tas didingas, bet ar visi... mokame atpažinti tą didingą. Tai, kaip sakant, sujeta gena mus. Šiandien jums pradžia ir be pabaigos šiandien. Kadangi aš turėjau laimę filmuoti šitą šedevrą, sėdėdamas pirmoje eilėje, aš mačiau, kaip Biržų meras mato, kad aš jį filmuoju, bet jis nebegali sustoti, viskas. Žodžiai eina, teksto siena, vadaiva, eina ir jisai davė džiazo, kaip turi būti. Nacionalinės premijos laureatai buvo sužavėti absoliučiai. Ir žodžiai teksto siena iš tikrųjų čia įgyja kitą prasmę. O juk viskas yra taip paprasta, kaip žaidime. Yra tavo darbo lygiai. Pasiekiai vieną lygį, lankėjai mokyklas, padėjai joms, organizavai renginius ir ekskursijas, domėjaisi tais vaikais, puiku, važiuok ir sveikink, būsi garbės pilietis, būsi laukiamas. Pasiekiai kitą lygį, užsiėmiai sporto politikos klausimais, pramušiniai finansavimą ir bazes, puiku, šildykis prie Vištartaitės ar krepšinio rinktinės. Pasiekiai trečią lygį, rūpinėsi kultūros vadybą, politiką, stok prie nacionalinės premijos laureatų. O jeigu viso to nedarėjai ir tik nori prisilyzinti ieškodamas politinių dividendų, tada šok su skardžiumi arba šok nuo skardžio. Štai tokia mūsų pagrindinė tema. O pabaigai dar vienas interviu. Trumpas, bet pagal senas geras laidos, kas geresnio premjerė tradicijas. Tad, gerbiamas premjerė, kaip vertinate savo jau baigiančius darbus vyriausybės veiklą? Džiaugiuosi, kad šios vyriausybės valdymo laikotarpiu Lietuva buvo pripažinta kaip valstybių nepatraukli investicijoms. Ir reikia pripažinti, kad buvo dedamos didžiulės pastangos, kad valstybės kūrime dalyvautų vien tik žmonės, kurie neturi idėjų. Tikriausiai niekas negali paneigti, kad mūsų vienas dabar yra iš strateginių tikslų, kad Lietuva būtų tarp Afrikos šalių, kažkur tai šalia pagal patrauklumą. Sakyčiau, tikrai mes neturim turėti tikslo, kad mums reikalingi talentai, kad mums reikalingi kvalifikuoti specialistai, kad mums reikalingos žinios, kad mums reikalingos inovacijos. Atvirkštinis dabar turi būti mąstymas. Esu labai patenkintas, kad 2015 metais mano pajamos už Druskininkų vijūnėlės dvarą buvo 20 milijonų eurų. Aš ieškau variantų, kaip greičiau padidinti mokesčius ir prispausti verslą. Kada visuomenė supras ir pajus, kad mano kaip politiko ir žmogaus vertybės yra pagrįstos baime, melu, neapykanta, tai kada jau nebebūsiu premjeras. Ačiū gerbiamam premjerui, patikėkit manim, tai tikrai ne vienintelės partijos atstovas, kurio interviu rubrikoje kas geresnio premjerė, galbūt būsimasis premjerė, galbūt labai norintis būti premjeru, bus mūsų laidoje. Mes tikrai neturime preferencijų vienai ar kitai partijai, mes visas jas labai mylim. Ponios ir ponai, ačiū visiems, tai buvo pirmasis mūsų plynas, laukia pakvaišęs ruduo, šokių ruduo, šoksime su, už, dėl ir vardan, šoksime taip, bet mažai nepasirodys. Laikykitės ten ir kviečiu visus skardžiaus šokiui! Kai visai nėra idėjų, o rinkimai priartėjo. Pagal priimtą tvarką medis gėda ir švarka. Drožiai šokus su savim. Gal ir nieks neprašė, neklausė, net jei miška užmynė ausį. Pamiršęs kritikų kalbą, nepapūgų YouTube'o. Ir vėl šokus su savim. Šokus su savim. Šokus su savim.
ar rinkiminį valsą, ar politinę salsą, nes aš šoku su savimi. Hey! Lengvi rinkimų pažadai, bet jų nelaikina šimtai. Hey! Geriau parodyk, ką moki, šok rinkiminį šokį, ne šoki su savimi. Juk yra visų smagiausia, pašok su tuo, ką myli labiausiai. Pagal priimtą tvarką, meris gėdė ir švarką, pašoki su savi, hey! Pašoki su savi, im. Pašoki su savi, im. Ar rinkiminį valsą, ar politinę salsą, pašoki su savi, im. Pašoki su savi, im. Pašoki su savi, im. Ar rinkiminį valsą, ar politinę salsą, pašoki su savi, im.